dekretą dėl Lietuvos Respublikos vyriausybės grąžinimo tarnybos leidimo ir pavedimo jai laikinai eiti pareigas. Todėl, kad na, čia yra iškilmė tokia, kuri yra iškilmingas Seimo posėdis ir tiesą sakant, ministro pirmininko vaidmuo tokioje ceremonijoje, na, jis yra nelabai aišku koksai, todėl, kad čia yra ministro pirmininko vaidmuo, vyriausybė grąžinant įgaliojimus, tai kadangi kiekvieną kartą dėliojama yra ceremonijos scenarijus iš naujo, tiesiog pasitarėme su Seimu, kad kalba šeimininkė, kaip ir priklauso, ir kalba prezidentas, kuris yra iškilmės kaltininkas, ministras pirmininkas turi savo vaidmenį čia grąžindamas įgaliojimus. O kodėl vakariniai daliai nedalyvausiu čia vietoj? Na, žiūrėkit, vakarinė dalis matyt, kad jau yra kiekvieno žmogaus asmeninio apsisprendimo dalykas ir, kaip žinia, aš nesu didelė vakarinių dalių lankytoja, tai turbūt nieko čia nėra nuostabaus labai. Kaip įsivaizduojate antrąją prezidento kadenciją Nausėdos? Čia yra nevaizduotas dalykas, nes man atrodo, viskas bus taip, kaip pats prezidentas norės. Aš tiesiog linkiu būti visiems vienodai teisingam ir nieko daugiau nesitikėčiau. Kaip jaučiatės dabar grąžinus įgaliojimus? Normaliai. Konstitucija.